Algirdas Kaušpėdas, baigiau Vilniaus inžinerinio statybos instituto architektūros fakultetą 1976 metais. Mokydamasis vidurinėje mokykloje jaučiausi nejaukiai ir tiesą pasakius kentėjau. Ir tik mano tėvų padrasinimo ir įkalbinėjimų dėka įstojau į aukštąją mokyklą, buvau motyvuotas tobulėti, mokytis toliau. Ir įvyko nedidelis stebuklas. Įstojęs į Vilniaus inžinerinį statybos institutą, dabar VGTU, architektūros fakultetą, palaipsniui tiesiog sužydėjau. Radau save, tapau savim pasitikinčių, laisvų kūrėjų, ką bandau ir šiandien išlaikyti. Kalbėdamas apie universiteto ateitį, tokią ją ir įsivaizduoju, kad universitetas išliktų, tobulėtų ir ugdytų visų pirma puikius gerus žmones, kurie galėtų spręsti daugelį problemų. Ne vien tik siauro specialybinę, bet ir tarp disciplininės tam tikras problemas, kurias turi išspręsti žmonės, turintys nepaprastai platų akiratį. Universiteto 60-mečio proga ir norėčiau palinkėti Vilniaus Gedimino technikos universitetui tapti ne vien tik tai puikių specialistų kalve, bet ir nuostabių žmonių mokykla.